Gerą dieną. Mums paskambino pilietis, prisistatęs pilietis iš vietos nežinia kokios. Na ir rubrika Anonimus Lithuania. Susitarta, kad padarysime seriją laidų, o kodėl Anonimus, tai paaiškės tikriausia vėliau. Labą dieną. Sveiki visi. Norėjau padėkoti už suteiktą galimybę šiam pokalbiui įvykti. Čia tas pokalbis gali būti kai kam įdomus, kai kam gali būti šokas, kai kas atmes, kai kas priims, kai kas prakomentuos, galbūt kvailai, kai kas agresyviai, nesvarbu. Svarbu, kad išmokytume mąstyti šiek tiek žmonės, o visą kitą tai. Jo, tai tikslas toks ir būtų, kad atkreipti galbūt dėmesį į tai, kas vyksta mums tiesiog po nosim ir prieš akis, ir ko mes daugumą net nematome, ir kodėl mes nematome, ir kaip mes atsidūrėm toje vietoje, kurioje esam, sakykim taip. Ir čia daugiau galbūt būtų netgi tikslinga imti ne tai, kad Lietuvos žmonės, ar būtent tik Lietuva, bet šiaip aplamai pasaulyje situacija, nes principė situacija yra visur vienoda, įskaitant tą pačią Rusiją, kuri taipogi naudoja visas tas pačias priemonės savo masėm valdyti ir meluoja joms savo žmonėms ir visa kita. Tai čia niekas nėra išimtis tame tarpe ir mes. Kitaip tariant, jūs tvirtinat, kad visame pasaulyje yra žaidžiama pagal vienodas taisyklės. Melas, apgaulė, manipulacijos, dezinformacija. Taip? 100% ne visame pasaulyje, nes yra atskiros, sakykime, valstybės dabar, kurios jau pradėjo žmonės mąstyti. Paimkite tą pačią Vengriją. Pradedant nuo ministro premjero, baigiant plakatais su Soroso veidu išklijuotais autobusų stotelėse ir nurodančiais tiesiai šviesiai, kad čia priešo žmonijos yra. Tai reiškia, visuotinis atgimimas jau vyksta ir tai pasakyti, kad visame pasaulyje tie patys standartai ir tos pačios priemonės jau gal nebelabai išeitų. Nors iš esmės tai šitos priemonės, tai jos buvo visada elitos priemonės valdyti masėms. Tai čia istoriškai jau 1000 su viršų metų, kai šitas yra aktyviai naudojama. Mes galbūt sekančiose temose pabandysime netgi pačiupinėti, kas konkrečiai šitą dalyką įvedė, kaip tai įvedė, iš kur tai atėjo ir kas tai iš tikrųjų yra, nes informacija dabar yra prieinama, reikia tiesiog noro, kad tai pradėtų suprasti. Nu tai gerai, o jeigu mes taip jau teigiam, kad beveik visam pasaulyje dominuoja tas manipuliavimas, šmeižtas, melas, dezinformacija ir tik kai kurios šalys iš to bando išsivaduoti, ką jūs pavadinot atgimimu, tai kam tas dalykas tada padarytas? Labai paprasta, ką yra lengviau valdyti? Vergą, kuris žino, kad yra vergas? Ar vergas, kuris nežino, kad yra vergas? Ir gina tai, kad jis yra vergas? Be abejo, kuris nežino. Taip. Būtent, kuris nežino. Dabar pažiūrėkime, kodėl nežino vergai, kad jie yra vergai. Pirmiausia, aišku, niekas šito jiem nepasakė. Antriausia, jiems sudarė kažkokios primityvios minimalias sąlygas, kuriuose jie gali, sakykime, egzistuoti, turėti šeimas ir visa kita. Bet dabar, sakykime, kaip padaryti, kad šitie vergai niekad nesusidomėtų, kodėl jie yra vergai ir kad niekados nepakiltų, kaip sakant, aukščiau galimybių, kurioms jiems yra prigimimo praktiškai primetamos. Čia nereikia imti net tokių kultūrų kaip Indijos, kur yra indiškas fašizmas su kastomis ir visa kita. Čia visi šito turbūt žinom. Bet tai tas pats yra ir pas mus. Vakarų Europoje yra tas pats. Pasižiūrėkit Britaniją, pasižiūrėkit tą pačią Prancūziją, Belgiją. Apie Šveicariją mes kalbėsim ateityje, galbūt kitoj temai. Minutėlę, čia patikslinti reikia va šitą mintį. Taip. Jūs sakote, kad ta pati Britanija ar ten didžiosios šalys yra kaip Taip. Indijoje kastomis susiskirsti? Ne, aš sakau, kad nebūtina imti tą jau akivaizdžią vergystės sistemą kastų kaip Indijoje. Taip. Mes galim šitą dalyką panagrinėti šalia mūsų kultūrai, vakarietiškai kultūrai vadinamai. Taip. Nes indiškos kultūros, tiesą pasakius, aš pats nesu tiek pasikaustęs, kad ten labai gilintis ir į aną kultūrą ir ten kritikuoti kažką ar girti kažką. Aš žinau, kad taip yra, aš ten truputėlį domėjausi, bet tuom viskas ir pasibaigė. O vakarietiška kultūra, kurioje mes gyvenam ir aš tame tarpe gyvenu. Ir gyvenau aš irgi ne tik Lietuvoje ir mačiau savo akim, kaip ten žmonės yra išmuštruojami ir masto kaip. Gal pabandykim panagrinėti, kokiais metodais tie žmonės yra padaromi, tokiais, kad jie ignoruoja tiek visišką melą per visas spaudos priemonės, pradedant, baigiant ignoravimu to, kas yra valdžios pažadama ir paskui nepadaroma. Pabandom, gerai. Pabandom, tai sakykim dabar taip.
Jeigu imti konkrečiai šią dieną ir jeigu imti pažengusią vakarietišką valstybę, tai galėtų būti Amerika, tai galėtų būti ta pati Prancūzija ar Vokietija, ar ne? Taip. Kas atsitinka, kai, reiškia, kai žmogus gimsta? Žmogus gauna numeriuką, čia viskas aišku, čia turbūt šitą jau beletristiką net neapsimoka labai stipriai kartoti, bet galbūt kažkas dar negirdėjo. Žmogus gimęs gauna pirmiausiai savo socialinio draudimo numerį, ar ne? Taip. Kuris iš tikrųjų yra, kad jo katalogo numeris, jo šeimininko duomenų bazėje, daugiau niekas. Pagal šitą numerį jis visą gyvenimą moka mokesčius, pagal šitą numerį jį ieškos, pagal šitą numerį jį iš po žemę, iškas ir į kalėjimą pasodins, jeigu reikės. Bet kaip dabar padaryti, reiškia, kad šitas žmogus, jisai to numerį savo priimtų ir jisai jo nesikratytų ir jisai nevengtų, sakykime, jo primetamo to numerio visų jo pareigų nerealių kartais. Kaip kokia žiedo nosyje, ar ne, jautukas? Tai čia yra vergo žiedas nosyje, tik šiuolaikinis. Tai čia yra lygiai tas pats. Tai kas yra šeimininkai? Tai šeimininkai, mes ateityje, gal biškį spoilerį tokį numesiu, angliškas žargonas, atsiprašau, kartais pamėtysiu aš tokio žargono, nes kitą kartą net nežinau, kaip pavadinti spoilerį, pavyzdžiui, lietuviškai. Bet, sakykime, kas yra šeimininkai mūsų? Tai galbūt kada nors panagrinėsime senųjų faraonų kastas, senųjų faraonų šeimas, nes informacija yra jau CŽV tinklapyje skelbiama oficialiai, knygutė tokia labai įdomi ir visa kita. Tai mes šitą galėsim panagrinėti, bet apie ką mes kalbėjom, apie, reiškia, vergo žiedą nosyje. Tai yra lygiai ta pati situacija, vergo žiedas nosyje, ar čipas rankoje, ar asmens kodas ant rankos, tiesiog viskas priklauso nuo technologijų, kurios yra naudojamos visuomenės, kurios yra naudojamos sistemoje, įskaitant apsaugos sistemos, įskaitant atsiskaitimo sistemos, bankinės sistemos ir visą kitą teisingai. Taip. Anksčiau buvo žiedas į nosį, tatuiruotę ant kaktos, ten vergų ištatuiruojama, kad visi matytų ir žinotų, ar ten žydų žvaigždė uždedama teisingai ant krūtinės. Kad visi žinotų ir matytų, kad čia yra, reiškia, vergas. Tai dabar vergai šiais laikais, jie savanoriškai šitą daro. Jie savanoriškai čipuojasi, jie savanoriškai, reiškia, naudojasi tais pačiais 4G įrenginiais, gerai, telefonais. Bet gerbiamas iš karto taip girdžiu taip skambant nebylų oponento. Taigi valstybei, tai reikia tvarkyti mokesčius visą kitą, tai privalu kažkaip tai reguliuotis. Privalu yra valstybė, kad reguliuotų tik tais bazinius dalykus. Mūsų valstybės, kaip ir Amerikoje dabar, paliesiu aš tiek to šitą temą ir šitam pokalbį galbūt. Reiškia, kas vyksta dabar Amerikoje su tais vyriausybės šaldymais, ar ne, ten 80% vyriausybės yra užšaldyta. Buvo dabar 3 savaitėm vėl paleido ir paskui vėl ją užšaldys. Tai aš galiu pasakyti, kad baigsis viskas tom, kad tos vyriausybės dalies neliks, jinai bus niveliuota, jinai yra nereikalinga, nes be jos vyriausybė dirba žymiai efektyviau negu su ją, su 80% dalim darbuotojų, jų niekam nereikia. Tai šitas visas prasidės ten ir nuvilnys per visą pasaulį. Jūs pamatysit, bus šiemet, kitais metais galbūt. Iš kur žinios, kitą kartą gal papasakoju, iš kur žinios irgi papasakosiu. Bet esmė yra tokia, kad reiškia, žmonės yra pripratinti, kad reikalinga yra valstybė tokia kaip dabar, su tokiu valdymo aparatu, kuris nustatytų viską. Kas už ką atsakingas, kas ką gali daryti, kas ko negali daryti, kaip turi daryti. Mokesčių sistema irgi dabartinė turi labai stipriai keistis. Man vakar jūsų patiko labai interviu su jūsų pašnekovo vakarykščiu žmogeliu apie planą atstatyti Lietuvą. Tai tenai jisai dalinai palėtė šitą dalyką. Bet esmė tame, kad reiškia, žmonės yra pripratinami, kad yra kažkokia tai viršenybė virš jų, kažkokia tai jėga ar kažkoks tai protas, kuris gali nustatyti, kaip iš tikrųjų kas turi būti. Ir kitą kartą netgi prieštaraudamas valiai tautos. Pasižiūrėkite mūsų referendumą su euru, pasižiūrėkite... O jau neminėkite, jau čia man jau net skauda prisiminti, nes nėra, vien imitacijos tik tai. Tokių faktų yra pilna, teisingai, mūsų pastoviai ignoruoja. Bet mes apsisukę, pakipišuojam, biškį ten vieną dieną, ten savaitę, mėnesį ir viskas, ir užmirštam, ir vėl pradedam gyventi savo gyvenimą ir priimam taip kaip būtinybę. Dabar pažiūrėkit, Prancūzija, 13 savaitė bus sekantis savaitgalis ir aš jau pradedu spėlioti, kad jau bus blūštamasis savaitgalis, nes praeitas 12 jau buvo su smurto elementais. Tai reiškia, jeigu jau pradėjo policija naudoti šitą aktyviai smurtą prieš masę žmonių, kurie išlaiko tą policiją, tai vadinasi, čia jau ne už kalnų yra krachas valdžios, nes valdžia negali šito sau leisti, čia yra nesąmonė.
Aš suprantu, kad jie yra įkaitai situacijos, jie negali tą valdžią irgi ten tai paimti, pasiduoti, ten viską pabaigti. Jos pačius prie sienos spaudžia šeimininkai. Bet kažkaip tai šitas visas turi išsirutuliuoti. Gerai, tada grįžkim prie minties, o kasgi bus, kai 80% utilizuos tų valdininkų biurokratų, tarkim. Jie eis į privatų sektorių kelti BVP. Va tai pavadinkim šitaip. Tegul kūrė verslus, reikia, Trumpas tą ir daro, jis dabar liberalizuoja, reiškia, rinką, jisai nuėmė daugybę reguliavimų, visokių kvailų, kurie buvo dirbtinai sudaryti, kad riboti rinką, kad riboti verslą, kad sunaikinti Amerikos ekonomiką, kad sunaikinti Ameriką, kad būtų Amerika taip pat kaip Pietų Afrika, kad dabar yra. Ai, palaukit, tai jūs tvirtinat, kad Trumpas nori sunaikinti Ameriką? Ne, Trumpas Ameriką atvirkščiai nenori sunaikinti, jis nori išsaugoti Ameriką. Taip, išsaugoti. Tai, kas buvo daroma, buvo naikinama Amerika, ar ne? Taip. Tai aš dėl ko apie Ameriką tiek daug šneku, dėl to, kad ten yra nuostabiausias pavyzdys proto kontrolės. Kas yra daroma su visuomenė, kaip visuomenė priėmė demokratinės tos visas nuostatas ir kaip dabar jinai atmeta visą šitą masiškai. Ir tas pats yra pas mus, tik tiek pas mus yra liaudis labai, kaip sakant, išvargusi, yra išsigandusi liaudis, prigąsdinta, yra, reiškia, sąlygos sudarytas tokias, kad dirbti nepakeliant galvų, arti pinigus nešti į šeimą ir daug dievė išgyventi iki sekančių pajamų. Kiti netgi nesugebėjo šito padaryti, pažiūrėkit, viskas pjovė išbėgo daugumą. Ypač jaunimas, tai kam tai yra padaryta? Tam, kad žmonės, reiškia, nekeltų balso. Dabar buvo tas neseniai su karvių ten griaučiais mitingas, tai aš tik rankom plojau žiūrėdamas, nes pagaliau žmonės pradėjo kelti balsą, nes jeigu mes balso nekelsim ir būsim toliau vergai ir nieko nedarysim, tai niekas taip ir nepasikeis. Mumis davarys atsiprašant iki lemputės. Nu gerai, bet tai tada grįžkim prie minties, o kasgi, kaip turėtų būti valdoma apskritai, tada valdymo principai valstybės? Valdymo principų valstybės aš gal šitam pokalbį nenorėčiau savo vizijos net per daug čiupinėti. Aš norėčiau pakalbėti, kas turėtų pasikeisti žmonių galvose, kad tai vyktų. Gerai. Pirmiausiai. Kalbam. Tai pirmiausiai reikėtų pradėti nuo ateinančios kartos, nuo kurios po 10 metų viskas pradės priklausyti, ar ten po 20 metų. Tai jeigu dabar padarykime analizę, ar ne, jaunų žmonių analizę. Buvo ta karta tie vadinami tarybinių laikų nebeimkim, aš pats dar iš tų laikų esu produktas su savo sugadintom tam tikrom pažiūrom ir visą kitą, bet čia jau atskira istorija. Dabar imkim po tarybinių laikų. Reiškia, šitie visi mileniumų vadinami, kurie subrendo, kai buvo 2000 metai, pažiūrėkit, kas tarp jų daugiausiai yra. Tarp jų daugiausiai yra liberalai, liberalių pažiūrų žmonės, kurie dabar yra pasisavinę pavadinimų liberalai, jie iš tikrųjų ne liberalai, yra socialistai, marksistai, visi. Lietuvoje gal tai ne taip labai atsispindi, nors labai atsispindi iš tikrųjų pagal jų veiksmus, ką jie yra čia prisidirbę. Bet, sakykime, užsienyje tai liberalios, demokratiškos jėgos, tai paskutiniu metu jos labai aktyviai parodė, kas tai yra. Tai yra komunistai, socialistai, marksistai, tiesiai šviesiai. Kuo jie blogi tie socialistai, marksistai? Jie patys iš savęs nėra blogi, tiesiog čia yra žmonių psichologijos, kaip sakyti, žmonės galvoja arba vienaip, arba kitaip. Jūs tiesiog kaip pavyzdį minit, ar ne? Jo, ir yra toks dalykas, kaip žinot, narcisizmas. Taip. Tai tas narcisizmas dabar yra įdiegiamas vaikams nuo pat pradžių, kad vaikas turi pasirinkimą, kaip gyventi. Dabar vaikas, reiškia, Amerikoje, jungtinėse tuose valstijose, ar ne? Dabar jų vaikas ten jau tie drag kidsai atsirado ten visokie. Dabar vaikas gali netgi lytį pasirinkti jau. Tai mes kalbam apie Lietuvą, mes kalbėkim apie Lietuvą, sakykim, tai čia nėra ką labai kalbėti apie tos vaikus, nes jie pas mus dar kol kas tik tais prasineša knygutės namo, kaip auklėti tėvus. Tai čia yra tik tais pradžia visą. Prasideda procesas kitaip. Taip, mes šitą dalyką mes stebėjome, sakykim, Amerikoje prieš 5 metus. Dabar Amerikoje jau vaikai gali keisti lytis. Dabar jau gali ten, sakykime, pas mus juvenalinio įcici Lietuvoje atsirado, jau vaikus gali išvežti, reiškia, į užsienį, ką ir daro. Tai linko viskas tas eina, tai yra griaunama šeima. Yra mažinimas, ataka ant tėvo, reiškia, ne ant tėvo, kaip čia, ne taip pasakiau. Taip, ant tėvų. Ataka prieš tėvą. Prieš gimdytojus, prieš gimdytojus, prieš ištakas pačias. Prieš tėvą. Prieš tėvą, vyrą tėvą turi to. Taip, prieš vyrą tėvą. Yra ataka prieš vyrą tėvą. Dabar, ar jūs kada nors teko girdėti prieš kokius 5 metus toksiškas vyriškumas tokį vat? Aš ir dabar pirmą kartą girdžiu.
Jo, o toxic masculinity, pažiūrėkite internete, kas darosi ir kaip liberalai, feministės ir visi kiti nuprotėję žmonės, reiškia, per tą toxic masculinity tiesiog žlugdo jau struktūras visas. Pavyzdžiui, šiais metais Amerikoje bankrutavo Amerikos Boy Scoutų asociacija. O žinot kodėl? Nes neteko domėtis. Ne. Dėl to, kad dėl socialinės, reiškia, teisingumo karių šitų visų bepročių jaunų, reiškia, jie išsireikalavo, kad berniukų Boy Scoutų organizacija pradėtų priimti į organizaciją Girl Scoutus, tai reiškia mergaitės. Nors Girl Scoutų organizacija neegzistuoja atskira, mergaičių organizacija po šią dieną egzistuoja, jinai klikė, kad jūs nedarykit šito, jūs viską sugriausite. Taip ir atsitiko, sugriovė. O kas buvo Boy Scoutų organizacija? Tai buvo organizacija, kur jaunus vyrukus tampydavo po gamtą, po visokios olas, išgyventi mokindavo atsakomybės. Jie rinkdavo ženkliukus už visokias užduotis ten, žodžiu, atsakomybė. Pirmiausias dalykas, kaip armijoje, tai pirmiausia tave išmoko atsakomybės. Kad jeigu tu nepadarysi, būtų labai blogai. Dabargi šitos organizacijos nebėra, tai dabar 100 milijonų vaikų, ar kiek ten jų yra, tų berniukų, jie nebeturi tokios galimybės, kad perėti šitą užmuštavimą tokio jauno žmogaus. Žinot, gerbiamas man kaip sakot, aš iškart prisiminiau, radau tokią knygą, tokio storumo, gal 49 gal metų, ten parašyta pionieriaus vadovas, ant viršelio su kaklaraiščiais, atsiverčiau, nugalvau, kokia ten propaganda bus. Tokioj vastarumo knygoje jokios ideologijos, jokių ten propagandų, o vien tik inkilėliai, kaip tenai atpažinti pasaulio šalis. Fantastiška knyga, tik paėmė, pavadinai, skautų vadovų skautams ir pirmin, atrodo. Tai mes dabar tęskime tą temą, net šitų skautų šito parengimo. Tai dabar pabandykim šitą žinias, ar ne, ir šitą savišvietos būdą, švietimo būdą pritaikyti pas mūsų švietimo reiškia sistemoje vaikams auklėti. Vietoj šitos sistemos, kuri yra dabar. Šita sistema dabartinė, ką jinai daro? Jinai pirmiausia verčia visus vaikus lysti po vienu štampu. Jeigu tu nesugebėjai suprasti, kas šitoj knygoje parašyta kažkieno tais, yra parašyta, nesugebėjai šito įsiminti, nesugebėjai šito atkartoti ir tiesiog nesusitaikiai su tom, kad tai yra visiška teisybė, reiškia, tu turėsi blogus pažymus, reiškia, tu neįstosi, negausi jokio paskui išsilavinimo, reiškia, tu esi nurašomas žmogus. Tai dabar vaikai, reiškia, arba pas mus turi būti visiškai sutampantis su tom, kas yra iš jų reikalavimo ir daryti tai, kas yra liepiama, arba jie turi būti, reiškia, stumiami iš visuomenės potencialiai rezultate. Nu, aš galvau, kad kaip tik priešingai, kad viskas niveliuojama ir visi geri. Ir pats kvailiausias su pačiu protingiausiu niveliuojama. Nu, man taip atrodė. Tai čia tame ir esmė, kad pats kvailiausias su pačiu protingiausiu po vienu štampu lyginamas yra. Nors dabar pažiūrėkime iš tos pusės, paimkim tą patį kvailiausią vadinamą, ar ne, ir duokim mes jam kokią nors užduotį, kurią jisai jam patinka daryti ir jisai sugeba daryti. Ir jisai padarys tą užduotį 100 kartų geriau negu tas protingiausias. Jo, bet aš žiūrėjau testus kai kuriuos, kad man sunku suprast. Ten tokios formuluotės, atsakyti tokius klausimus, taip suktai, vingiuotai kažkaip, tai, kartais tikrai galvoju, kad... dabar įsivaizduokim, dabar vaikas protingas ar net ten paauglys, jisai, sakykim, protingas, intelekto jis pakankamai turi, nesužalotas ten nei chemijos nieko, jisai supranta, jisai perskaitė tą testą, jisai atsakė, o ką daryti tokiam, kuris ten intelektas, nėra jam duotas toks intelektas, jisai negali šito, bet jisai gali paimti ir mašiną sutaisyti, paauglys būdamas išrinkti variklį ir jį atgal surinkti. Jisai ką, prastesnis žmogus yra už tą, kuris sugebėjo į tą testą atsakyti? Ne. Ne prastesnis. Nesutinku iš karto. O kaip yra dabar išrūšiuojami žmonės, reiškia, baigia mokyklą, vieni eina universitetą, baigia tenais, reiškia, dar išsilavinimo gauna, kuris dar labiau jo sudrasko ir paskui su jais neina susikalbėti. O kiti, pažiūrėkit, visai normalų žmonės, jie savo gyvenimą pradėjo gyventi, jie rado darbą, kuris jiems patinka ir jisai protingas, jisai apsiskaitęs, jisai žino viską, jisai normaliai. O dabar paimkim profesūrą mūsų. Paimkim ne mūsų profesūrą, Amerikos imkim profesūrą, tiek to apie mūsų nekalbėkim, kad neįsižeistų niekas. Bet to gal pas mus tai nėra taip išpopuliarėję. Paimkim dabartinę Amerikos profesūrą. Tai jie visi yra socialistai, jie visi moka vaikus socializmo, jie visi vaikams bruka į galvas, atsiprašant šūdą. Palaukit, bet pirmai sakėt, kad socializmas tai tik pavyzdys. O kuo blogas tas socializmas, jūs man pasakykit? Socializmas yra, kai
skirtumas turbūt būtent valdyme, ar ne? Socializme tavo vaikas priklauso ne tau, o valstybei. Tai pas mus tai, kas yra daroma dabar su juvenalinės justicija, aš tai pavadinčiau pačiu tikriausiu socializmo įgyvendinimu pas mus Lietuvoje. Tik tai yra pakišta po kitokiais pavadinimais. Tai socializmas kas yra? Socializmas yra pirmoje vietoje valstybė, paskui žmogus. O mūsų sistema, kurioje mes visi norėtumėm gyventi, tai turėtų būti turbūt pirmiausiai žmogus, o paskui valstybė. Štai kaip jūs sukat. Į kur pasukat? Aha, supratau. Taip, nes valstybė, kai gauna per daug valdžios, jinai pradeda daryti labai negerus dalykus. Valstybė per praeitą amžių nužudė virš 100 milijonų žmonių. Po visokiais pavadinimais. Socializmo, nesocializmo, koks skirtumas. Virš 100 milijonų žmonių nužudė vyriausybės per praeitą amžių visam pasaulyje. Čia tai būna, kai valstybė, kai valdžia gauna per daug valdžios ir kai nebėra atsakinga žmonėm. Va, dabar jau pradeda aiškėti, į kur jūs sukat. Tai koks tai turėtų būti... Vienas be kito tai yra neįmanoma, tai yra bendri dalykai. O tai koks turėtų būti vis tik tai valdymas tos valstybės esmė? Na gerai, žmogus turėtų būti nuo švietimo, kad individualias savybės atskleis žmogaus, taip turbūt? Jo, kad ne tai, kad atskleisti, nes tu jų negali atskleisti, nežinodamas, kokios jos yra. Bet bent jau sudaryti sąlygas reiškia ne po štampų, ne po giliotino visus vaikus kišti ir juos kaleidoskopą, jų smegenys į kaleidoskopą sudaužyti, kai negali paskui surinkti iš dalių bendro vaizdo ar taškų sujungti ir nesupranta, iš kur vėjai pučia. Elementariai čia pagrindinė problema yra. Vietoj šito turėtų būti kažkokios, sakykime, švietimo įstaiga tokia, kuri, žinot, kaip šunys dresiruoja. Žaidimo forma visas. Principų žinau, taip. Arba per skausmą yra ir tokia mokykla, kur per skausmą... Per skausmą tik tais muštruoja. Taip. Per skausmą muštruoja ir dabar tai yra daroma per psichologinį skausmą, nes tai, ką mums bruka iš išorės, tai čia yra pats tikriausias skausmas. Kultūrą pasižiūrėkite ir kur jūs pamatysit neskausmą. Vieną kitą pamatysit neskausmą. Man, pavyzdžiui, skaudausis klausytis muziką pastarąją, iš vis nesiklausau. Ir skauda akis žiūrėti netgi filmus dabartinius, net nebežiūriu filmo, nes neįmanoma. Tai čia yra skausmas, moralinis skausmas. Man jie suteikia skausmą, brukdami man šitą mėšlą. Aš taip matau šitą dalyką dabar. Bet esmė, kad reiškia turėtų būti sistema ne per skausmą ir ne per prievartą ir ne po štampais kišti, o turėtų būti sistema, kur būtų sudaromos galimybės su privačiais žmonėm. Nežinau kaip padaryti, neįsivaizduoju kaip padaryti. Bet padaryti taip, kad vaikai galėtų pratintis prie jiems suvokimų dalykų ir dirbti darbą, kurį jie sugeba ir myli, kad ir visą gyvenimą, nes visi darbai yra reikalingi, teisingai. Nu taip, mane stebina, tiesą sakant, pas mus dar einančios tendencijos, tarkim, masiškai eiti į aukštuosius mokslus, akivaizdžiai nepraktiškų specialybių, kurių paskui neįmanoma pritaikyti ir iš to maitintis. Kalbu apie masinius dizainerius, menininkus, juristus, ten daugybė tokių specialybių, kurių praktiškai jokio apčiuopiamo rezultato ir akivaizdu, kad absoliuti dauguma bus bedarbiais iš specialybės. Tai labai daug pažįstamų, labai daug draugų taip baigė universitetus ir kas iš to. Bet kodėl tada taip yra, dar iš seno eina kaip inercija, ar čia pasaulį lyg tai nėra, taip stot, bilė stot? Ar čia dėl dvasinio tobulėjimo kažkokio, bet absoliučiai nepraktiški dalykai? Visų pirma, pradėkime nuo to, kad čia yra mados reikalas, dar toksai labai rimtas dalykas, kaip užsienį, sakykime, tu nuėjęs pas darbdavį, eilinį darbą, tavęs praktiškai retas, kuris paklaus, ką tu ten baigęs, jeigu atėjai ne pagal specialybę dirbti, kurią baigęs. Aišku, jeigu tu atėjai dirbti baigiai inžinierių mechanikų ir ateisi dirbti inžinierių mechanikų, tave diplomą tikrai paprašys. Bet, sakykime, eiliniam tiem darbam, kurie yra patys reikalingiausi kiekvieną dieną, iš kurių masė žmonių gyvena, dauguma taigi nėra specialistai kažkokie specializuoti. Jie baigė savo ir jie nuėjo dirbti kitą. Ten vienas pardavėja, kitas ten fūrą vairuoja. Ir visi jie yra reikalingi, kiekvienas iš tų žmonių yra reikalingas. Bet tada gaunasi, kad 4 metai, kai jis mokinosi, yra švaistymas ir jo gyvenimo, ir visuomenės švaistymas, deginimas resursų visuotinių. Taip, resursų, valstybės pinigų tame tarpe. O dabar kodėl taip yra? O aš manau, kad todėl taip yra, kad yra tie žmonės yra, kaip čia pavadinti, kastą nepavadinčiau, gal kastą iš tikrųjų, į kastos kažkokią išraišką netgi galėtų būti pritaikyta. Reiškia, yra grupė žmonių, kurie visą gyvenimą baigė mokslus, dirbo biudžetinėje įstaigoje, rezultatų iš jų niekas nereikalauja, jų niekas netikrina, kaip jie dirba. Dabar jau gal vienus kitus pradėjo tikrinti, o dešimtmečiais įsidarbinę žmonės dirbdavo savose pozicijose ir kas iš jų ko reikalaudavo.
parašą padėti po grupinio dokumentų, kur jau visi kiti padėjo. Nu, O ką, tai ne taip tai yra? aš kartais pagalvoju apie dabartinius valdininkus. Aš visą laiką vadindavau juos ten, vos neparazituojančią. Bet jie atrodo, šito išeina į darbą, vakare grįžta, bet jie labai pavargę tokie, iš tikrųjų nuoširdžiai pavargę. Bet koks apčiopiamas rezultatas, atrodo absoliutus niekai kažkokie tai. Jeigu taip įsigilint konkrečiai, kągi konkrečiai veikiai, vat. Tai ten kažkokie popieriukai, ten normatyvai, kažkokie, tai ten tokie taisyklės, ten suderinimai, ten tokie. Juokingiausia tai, kad kai baigėsi jų šitie popieriukai ir nebėra ką veikti, tada jie sugalvoja kokią nors orinę reformą ir tada vėl visi turi ką veikti. Kaip mūsų, pavyzdžiui, Lietuvos darbo birža. Reorganizacija po reorganizacijos. Vienam galės specialistas nežino, kaip dirbs kitą dieną, kokioje organizacijoje dirbs, ar čia regioninė organizacija dirbs, ar čia respublikinė organizacija dirbs, jau kaip ta Lietuvos darbo birža vadinsis. Čia realius pavyzdėjai iš mano draugų. Gerbiamas pabandykim įsivaizduoti, vat rytoj paimam ir nelieka darbo biržos, vat išbraukiam ją iš mūsų gyvenimo, kas pasikeistų? Vien tai padarius turbūt, kad nieko gero nebus, nes atsiras gatvėje žmonės daugybė, kurie yra vienintelės pajamos tos, kurios iš darbo biržoje jos atitenka. Bet tai dabar paimkim iš kitos pusės visą šitą problemą, ne kaip, sakykime, instrukciją, ne kaip sprendimą, bet kaip, paimkim kaip momentą, ar ne, aptarkimės jį. Dabar reiškia, ką man eiti dirbti, kai man darbo birža moka ten atlyginimą didesnį, negu aš ten dirbdamas gaunu kitą kartą. Teisingai. Čia vienas iš tų. Neapsimoka, absoliučiai. Neapsimoka. Taip. Antras dalykas reiškia, kadangi yra tokia darbo birža, jinai ten savo labai atsiprašau. Jinai organizuoja kažkokius kursus, jinai ten, sakykime, kaip perkvalifikuoja darbuotojus. Tai šita dalis darbo biržos, aš skaitau, kad yra be galo reikalinga. Nes... Aš pats vaigavau kvalifikaciją slaugytojo arba sanitaro. Taip. Čia aš skaitau, kad čia labai reikalinga, bet esmė yra, kad į šitą dalyką galbūt reikėtų akcentuoti pinigus ir į šitą dalyką reikėtų akcentuoti žmonių srautą, kad ne tai, kad jeigu aš esu baigęs ten tokį ten specialybę ir aš to darbo nerandu ir aš ten vis tiek laikau savo specialybės, o kadangi nerandu, tai aš imsiu pašalpą iki pergalės, kaip sakant, ir atprasiu paskui nudirbti ir iš vis nebedirbsiu. Čia dar vienas niuansas yra. Kaip tranas toks. Taip. Tai vietoj to, tai imki šitą žmogų, reiškia, ir jam ten tokių pašalpų didelių nemokėti, duoti jam, kad jisai tik tais galėtų ten, nežinau, mėnesį laiko pragyventi, ar ne, ir jisai ten puls ieškoti darbo, reiškia, dirbti kitą darbą. O jeigu neras tokio darbo, kaip jisai, tai jis persikvalifikuos ir vis tiek eis dirbti darbo. Bet, kaip ir minėjau, čia vien šito sprendimo mes nieko nepakeisim. Čia reikėtų pirmiausia pradėti nuo, reiškia, verslo sąlygų Lietuvoje, nes pirmiausia tai yra privatus verslas, jisai turi būti variklis visko. Valstybinis verslas turi būti monopolija valstybė, sutinku pilnai, kad alkoholio, sutinku pilnai, kad naftą monopolizuoti, energijos nešiklius, visus šitos turi valdyti valstybė ir tam ir turi būti reikalinga, kad, reiškia, tokius verslus reguliuoti, kurie privačiose rankose gali tapti blogio ginklu. Taip. Tiesiai šviesiai, nes taip yra. Tas, kas reguliuoja naftą, tas tikrai įtakoja valstybės valdymą, nors nėra valstybės valdymo dalis. Taip. Tai gerai. Taip. Švietimas, monopolizavimas visų šitų dalykų. Čia aš noriu sukonkretinti, kad iš mūsų pokalbio būtų apčiopiama nauda, taip, o ne vien filosofiniai tokie apmąstymai. Reiškia, darbo birža konkretinti veiklą į perkvalifikavimą žmonių daugiau, o ne parazituojančios grupės auginimą. Taip, ir galbūt netgi ne tiek ir perkvalifikavimą, ir galėtų atsirasti darbo biržoje toksai organizacinis skyrius, kuris rašytųsi tiesiog kontraktus su, kad ir viešųjų darbų kažkokių ten, sakykime, reikia padaryti kažką, ir tokius trumpalaikius kontraktus. Bet šitoje vietoje vėlgi aš norėčiau grįžti prie pačios sistemos, sakykime, mokestinės. Aš, pavyzdžiui, esu labai prieš minimalaus atlyginimo įstatymą. Visiškai velniškai esu prieš nusistatęs ir laiko reglamentavimo minimalios darbo dienos. Tai dabar reiškia, tai aš išeina taip. Aš jeigu turiu pasiūlymą iš tą patį daryti, ką aš sugebu labai gerai, bet aš galiu daryti pas 3 žmonės, reiškia, pas 4 žmonės po biškį. Manęs tai reikia ten po biškį, ar ne, ten į dieną pusę valandos, sakykime. Taip. Ir dabar, kadangi yra minimalus, turi etatą dirbti, jeigu ten dirbi, ten antrojo etatų ten didesnį mokesčiai, ten paskui 3 etatas, 4 etatas, čia iš vis utopija yra. Tai visą šitą dalyką labai iškreipia darbo rinką, visi šitie minimalūs reikalavimai darbdaviam, minimalūs reikalavimai darbo dienai.
Minimalus atlyginimas reglamentuotas. Jeigu pas mane biznelis yra, atsiprašant, batus remontuoti, tai man mokesčius, jeigu aš dirbu ne pats, jeigu aš samdausi darbuotoją, man mokesčius mokėti gaunasi tiek, kad man tie batų remontas pabrangsta iki kosmoso ir mano verslas jau, jis nebegyvas, viskas realiai. Na taip. Tai čia tokių pavyzdžių yra N+K. O tai padaryk taip, kad, reiškia, galėtų žmogus kurti bet kokį veiklą sugalvojau, galiu padaryti dabar tą, bet pas mane šitas baigsis už savaitės, už 2, aš galbūt, ar man nepasiseks, aš galbūt žinau dar, ką galėčiau padaryti. Žinot, praktinis klausimas tada vienas. Taip. Aš, pavyzdžiui, apie 20 metų jau dirbo apskritai be pinigų. Ne už pinigus dirbu. Mano veikla remia, tam, kam patinka mano veikla, tas ir finansuoja, duoda benzinui, ten telefoną, visą kitą. Taip. Tai čia aš parazitas ar naudingas žmogus, įdomu. Aš skaitau, kad šitaip turėtų būti sudarytos sąlygos šitaip žmonėm dirbti aplamai. Kas ką gali, tas tą dirba. Taip, tai tame ir esmė, kad ne visi turi daryti tą patį, ką jiems yra nurodyta daryti. Ne visi turi mokytis pagal vieną standartą. Ne visi turi dirbti pagal vieną tvarką. Nes yra daugybė variantų, kur tikrai galima kažką padaryti ir žmonės ir tos mokesčius nori mokėtų iš tikrųjų, neslėptų tų mokesčių, jeigu būtų viskas padaryta taip, kad laisvė to veikti, laisvė yra. Ir iš tavęs yra neprašoma prisižadėti visai šventais, kad tu čia, reiškia, šitą žmogų įsidarbinsi, laikysi ten minimalų laiką ir visą kitą. Ir tam žmogui yra sunku, jis galbūt pats galėtų savo bizniuką pagalvoti, bet dabar aš įkursiu labą ir man prasidės tokia katorga, kurios aš paskui net išlipti man bus sunku. Aš esu turėjęs labą, aš prisimenu, kiek aš čia uždarinėjau. Gerai, tai gerbiamas tada klausimas. Taip. Jūs konkrečiai už panaikinimą apskritai minimalių algų, darbo, visiškai... Ne, aš esu, sakykime, sustarkim apie vieną dalyką, dėl mūsų visų pokalbių. Taip. Aš ką išdėstau, aš nesu už tai, kad kažką sunaikinti, panaikinti, iš karto paimti, uždrausti, ne velnio. Mes turim ieškoti pakaitalo. Bet mes turim galvoti apie tai, mes turim to ieškoti, o ne maudytis toj pačioj vonioj eilę metų ir tik kalbėti, kaip čia būtų gerai, kaip čia būtų įdomu. Nevelnio, tai neveikia. Ir dabar su artimiausiais pokyčiais, kurie bus pasaulyje, ateis toj pat, nes apie federalinį rezervą reikėtų pasidomėti labai stipriai, kas ten darosi. Apie pasaulio banką, kas ten darosi. Mes turėsim to labai langą konkretų išsprūsti iš visų šitų nesąmonė, jeigu tik noro bus. Bet aš bijau, kad mes nesurasim savitos jėgos ir savito noro nesurasim, kuris iš mūsų yra šitaip išbruktas, išgyvendintas visais tais metodais. Gerai, o ką padaryti dabar? Tarkim, dabar degantis periodas, vėl keičiasi valdžia pagrindinė, paskui kitais metais vėl keičiasi valdžia. Tai ką mums konkrečiai daryti, kad apskritai mes, sako, norot neturėsit? O ką padaryti, kad jis būtų? Pradėti eiti į tą pačią pusę, į kurią eina didžiosios šalis, bent jau kol kas taip. Aš skaitau, kartu eiti mums yra labai pakeliui su ta pačia, reiškia, Čekoslovakija, su ta pačia Vengrija, su Prancūzija labai greit jau bus pakeliui, su Vokietija labai greit bus pakeliui. Palaukit, kokia Vokietija, tai ten dabar betvarkė. Prancūzijoje vos nepilietinis karas, tu koks pakeliui? Kazimierai, ten betvarkė eina į pabaigą. Ten buvo, kas buvo Vokietijos kanclerė? Tai buvo Merkel. Kas buvo Merkel? Tai buvo marksistė pastatyta į valdžią Pasaulio banko, nieko daugiau. Kodėl Sorosas galutinai atsidūrė kur? Berlyne, su savo visų ofisu. Iš visur jį išvijo, tai jis atsidūrė Berlyne, nes jis nebeturi vietos. Tai gerai, bet dabar ten Vokietija pasikeitus bus net pažįstamai, ten privaryta tų imigrantų, ten visuomenė keičiasi. Aš nežinau, ką jie darys, aš tik galvoju, kad toj mūsiškiai emigrantai teps slides iš ten ir važiuos namo. Aš įtarimų tokį turiu, žinokit. Tai o čia tai iš viso nėra ką jiem veikti. Kodėl nėra ką veikti? Čia nėra ką veikti dabar. Tai mes dabar susireguliuokim pirmiausiai savo įstatymus. Pradėkim nuo to, kad pradėkim reguliuoti prekybos visą sferą, kad tokie visokie Vilniaus prekybos nesugebėtų su visus pelnus išvežti į užsienį. Taigi jie visą pelną išveža į užsienį. Taip. Jeigu perki kažką Maksimui, tai tavo pinigai palieka Lietuvą iš karto. Tai visą šitą pradžiai sustabdykim, kad iš mūsų lašėt nustotų per visas skylės. Ir mes pamatysim, kaip mes iš tikrųjų gerai gyvenam ir kokioje mes geroje vietoje esam. Dar tarp kitko, gar labai greitai tas įvyktų, nes jeigu, kaip sakot, kaip perėti nepultų lašėt, čia pas mus mažas kraštas lengva sureguliuoti viską. Taip. Ir mes esam vartai iš rytų į vakarus. Taip. Ar teko matyti tokį reiškinį, 16 metais pasirašytas Varšuvoje buvo, reiškia, 3 jūrų iniciatyva? Ne, nemačiau. Rimtai? Ne.
Free Seals Initiative. Pasižiūrėkit šitam Wikipedijoje ir pažiūrėkit aprašymą, kas yra Free Seals Initiative. Tai buvo pasirašyta, reiškia, 3 jūrų iniciatyva, tai yra naujas susitarimas, praktiškai visa rytų Europą, įskaitant kažkodėl Austriją. Įskaitant Lenkiją. Apskritai, kai mes kalbam, tai jūs galvokit, kad aš apskritai nieko nežinau, nes turi žmonės sužinoti daugiau, aš nieko nežinau. Jūs pasakokit. Esmė yra tokia, kad aš kaip suprantu, kas yra 3 jūrų iniciatyva. Jinai buvo Lenkijos ir Amerikos iniciatyva pasirašyta šitas dalykas, bet mes šitam dalyvaujam, aš tik stebiuosi, kodėl apie tai niekas nekalba. Bet iš esmės, jeigu atsidarytumėt Wikipediją ir pasižiūrėtumėt, kaip tai atrodo, jūs pamatytumėt, kad mes esam pačiam centre tos iniciatyvos. Ir pas mumis iš Klaipėdos, iš uosto į Salonikus tiesiai keltas padarytas įplanuoti. O esmė šitos iniciatyvos kokia? Esmė, kad jinai turėtų pakeisti Europos Sąjungą artimiausiu metu, aš įtariu. Ir kas bus dalyviai šitos? Tuoj pasakysiu, tuoj išvardinsiu. Nėra galimybės atsidaryti Wikipedijos greitai. Nu, kadangi klavišai kaukši, tai įtariu, kad ne po krūmų sėdit kažkur tai. Ne, namuose šiltai ir komfortiškai. Taip, Austrija, Bulgarija, Kroatija, Čekija, Estija, Vengrija, Latvija. Neskubėkit. Taip, iš naujo. Estija. Austrija, Bulgarija, taip. Kroatija, Čekija, Estija, Vengrija, Latvija, Lietuva, Lenkija, Rumunija, Slovakija, Slovenija. O kur anglai, vokiečiai, prancūzai? O anglai ir vokiečiai sprendžia savo migracijos problemas. Tai palaukit, tai jūs tvirtinat, kad mūsų valdžia mums vėl meluoja eilinį kartą, nieks nieko nežino, kažką pasirašinėja, kažką ten daro. O kaip jums atrodo, Kazimierai? Kad meluoja, tai kiekvieną dieną aišku, bet apie šitos. Jūs pažiūrėkit dabar Angliją, ar ne, tas no deal Brexit, kovo mėnesį. Atmetė šitą balsavimą visiškai, Terezos May tą parsidavusi susitarimą atmetė, jisai nebus. Jie išeis garantuotai, jie žmonės, jeigu sujudo ir pradėjo eiti gatves, tai jau yra viskas. Prancūzija, va, pažiūrėkite. Ko tik jie nedarė. 12 savaičių iš eilės, iki šeštadienio reiškia visą savaitę prancūzai, normalūs baltieji prancūzai, ta vidurinė klasė būtent dabar ten streikuoja. Ne kokie nors ten samdiniai, ne kokie ten nors ten, nežinau, aktyvistai, kažkokios antifos ten ar dar nors. O būtent baltoji klasė, kuri moka mokesčius. Tai jie visą savaitę žmonės dirba, kad nesugriaut nieko, o šeštadieniais eina į gatves ir taip 12 savaičių iš eilės. Čia reikia aklam būt, kad nesuprast, kad čia jau yra viskas. Nu, pas mus tai, kadangi nesigirdi nieko, nesimato. Pas mus visi išvažiavę yra, bet ateis tas laikas, sakykime, federalinis rezervas, ar ne? Centrinis bankas, pakalbėkim truputėlį, gerai, pakalbėkim apie šitą. Gal atidedam, nes bus per suvirškint žmonėm, kitą gabalą padarysim, išsamiau. Aš norėjau pasakyti, reiškia, kad kol yra sąlygos priimtinos, kol nėra tokių didelių problemų ir niekas nebadauja ir visa kita, žmonės yra linkę į, kaip tai yra, patologinis optimizmas. Pozityvizmas, optimizmas. Taip, jis yra visas apsimestinis ir iki tam tikro momento, kol pasidaro sunku. O kai pasidaro sunku ir kai žmonės pradeda sužinoti tiesą, jie pradeda šiauštis. Ir kuo juos labiau valstybė spaudžia, kai jie nesišiauštų, tuo jie labiau šiaušiasi. Vadinasi, mums reikia visą laiką iš principo šiauštis ir laužti. Visą laiką šiauštis ir laikyti degtuką prie kojos valdžiai. O čia man taip optimizmo sveiko įkvėpė jau dabar, kad kažkas gali pasikeisti. Žinok, aš tai pasakysiu prieš porą metų, aš šituose reikaluose aš jau taip apie 10 metų labai stipriai domiuosi po tam tikrų pasikeitimų mano gyvenime, atsirado daug laiko ir reiškia, po tam tikrų tikrai labai didelių problemų pradėjo akis atsimerkti. Bet tai, kas vyksta per pastaruosius 2 metus po Trumpo rinkimų, tai keičia absoliučiai viską. Ir tai, kas vyksta, tai yra visiškas teatras. Aš duosiu anonsą sekančiam galbūt kartui. Tai yra visiškas teatras. Viskas, kas yra matoma viešai, viso to nėra. Nu, čia vėlgi. Tai kada bus tas sekantis kartas tada? Nežinau, kada norim, kada susitariam. Gerai, tai gal pirmam kartui tada ir pakaks padarykim pertrauką gal tada? Jo, nu taip baigiamosios mintis būtų tokios. Reiškia, reikėtų dėmesį kreipti į tai, kaip, ypač nuo jaunų žmonių pradedant, kaip neduoti jiems išsivystyti narcisistiniam egocentrikam
Tai vat, kai mes turėsim kartą vat, tokių normalesnių, jau, sakykime, jaunų žmonių, kurie bus, reiškia, suvoks, kas yra kas ir pradės nebeleisti su savimi elgtis kaip su vergais. Tai mes galbūt tada mes pamatysim kažkokius tais pokyčius. Jeigu anksčiau nebus kažkokia kataklizma labai didelė, po kurios mes pradėsim tos pokyčius matyti iš karto, nes gali ir šitaip nutikti. Gali būti, kad net nereiks laukti naujos kartos. Bet žinot, vat net ir šita televizija yra pavyzdys to, kad kažkas tai keičiasi. Nes tai vat, veikla praktiškai iš nieko, iš entuzijazmo, bet lyginimų. Štai prieš kelias dienas paskelbėm, kad yra skolos 350. Šiandienai liko jau tik 30 eurų. Nu, kaip gerai. Ir mes vėl toliau funkcionuojam, ir mes vėl sėdim, nes kažkas tai žiūri, visi finansuoja tam, kas jaučia, kad už dyką nieks nekrenta iš dangaus. Taip, kad kas galit, užmokėkit ir šitą 30 eurų mūsų skolos. Tai aš galiu pasakyti taip, kad greičiausiai mes einam link to modelio, kad žmonės patys nustatinės vertę. Paslaugom patys nustatinės vertę ir visa kita. Kai šitų mūsų pinigiukų dabartinių makulatūrinių neliks, o jų neliks, tai žmonės turės pereiti prie tokių dalykų, su kuriais sutinka visos pusės, o ne taip kaip dabar. Benzinas kainuoja tiek, aš nenoriu tiek mokėti, aš žinau, kad benzino kainos yra valstybės, belekoks ten gabalas nukrenta valstybei, kur neaišku, kur tos pinigus jinai paskui padeda. Tai šitas dalykas, jisai turi būti išgyvendintas, nes čia nėra laisva rinka. Mums sako, kad mes gyvenam laisvoje rinkoje, bet mes negyvenam labai senai jokioje laisvoje rinkoje. Mes aplamai savo laisvę praradom labai senai, tik mes dar šitą nesuprantam. Nu ką, šitą gaidą gal ir pabaikim, tada pas mus buvo svečiuose Anonimus Lituleinė rubrikoje gerbiamas Iki kito karto tada. Ačiū labai už pokalbį, iki kito karto.